E, mantelį. O. Oh. Fainos tos mašinos, bet aš manau, kad atsisėdam kur nors patogiau, ne? Galim. Čia patogiau, jo? Čia patogiau, taip. Gerai, pakalbam apie ralį, apie dalykus, sveiki dar kartą atvykę. Į jau gal šiek tiek pasilgta, mūsų irgi pasilgta iš garažo į švarę, tvarkingą aplinką. Ne, taip ir senai matėmės. Matėmės žiemą. Ten buvo pirmasis šių metų ralis. Taip. Bet šiandien mes apžvelgsim pirmąjį šiltąją sezono ralį, kuris vyks Visagino apylinkėse, balandžio 29 dieną, jau visai netrukus. Buvote Visagino apylinkėse? Jaunimas, kaip sekėsi? Buvom. Sekėsi puikiai, dėka už kadro stovinčio gražaus Ford Raptoriaus. Čia dabar įdės maždaug šitą vietą į video, kaip jis atrodo gražiai. Sekėsi gerai dėl to, kad viskas buvo pakankamai pažįstama nuo praeitų metų. Greičio ruožai tie patys, bet jie yra apsukti į kitą pusę. Čia, žinai, aš sulyginčiau, kaip atvažiavus į Palangą, jūra ta pati tokia kvepianti, smėlis tas pats, bet nueini kitą pležą. Bet vis tiek gerai. Bet kainos didesnės negu nuo pernai. Nu tai čia kam lengva šiais laikais. Tai va, tai greičio ruožai apsukti į kitą pusę, o tai reiškia, kad jie yra nauji. Taip, nu taip, nu, nes taip, į kitą pusę. Tai jų turėsim 10, 5 unikalus, vienas miestinis, važiuojamas du kartus. Ir visa ralio fiesta balandžio 29 dieną prasidės kiek po pietų ir tęsis iki 8 ar 9 vakaro. O tęsis taip ilgai dėl to, kad dalyvių mes Visagine turėsim nu, ypatingai pilna. Daug. Pilna. Dalyvių skaičium, aš sakyčiau, šis neįskaitinis ralio etapas prilygs A lygos čempionato etapams, taip. Tai turėsim virš 70 dalyvių ir dar eilę stovinčių už linijos. Tai Tadas sakė, kad tų už brūkšnio yra dar kokių 10 ar 15 norinčių ir visi ieško, kas negali ar nespėja susirinkti automobilio ir negali dalyvauti ir ieško, kaip čia, nu, pasikeist. Šiandien vienas mūsų pažįstamas draugas prabudo drifteris. Nu, tai va. Tai sako, nori važiuoti. Sorry, nebėra vietos. Tai va, 70 dalyvių ir turėsim ypatingą svečią iš Suomijos su Lietuvos trasose dar nematytą automobiliu, tai Toyota Yaris GR. Tas dalykėlis, dėl kurio čia visi ralio pasaulio žmogeliukai varvino seilę, tai Lietuvos trasose mes pamatysim dar nematytą daiktą. Šiaip kas važiavo iš lietuvaičius su N5-iais Ispanijos ralyje, dabar čia pasnėm tas, kuris skaudžiai kainavo. Jep. Ten važiavo tie GR, aš žiūrėjau apžvalgas, nu tai uoga, nu, tai ruoškit Instagramus, nes bus vaizdų. Jo, tai techniškai ten nieko nesiskiria, bet vaizdas, nu labai gražus automobiliukas. Ir juo labiau, kai jį piloto Suomijos ralio čempionas. Bomba. Iš tikrųjų ruošiame Lietuvos ralio ne čempionatą, bet ir neįskaitinis važiavimas bus, bet to prasme bus ralio varžybos, kurios A lygai priliks nuostabės, aš manau, treniruotės prieš Lietuvos čempionatą. Ir mes jau turime tikrai gausų ir maksimalų dalyvių skaičių. Jis yra, šiuo metu yra užsiregistravusių 70 dalyvių. Tarp jų turim labai garsių pavardžių. Turime svečių iš Latvijos, Lenkijos, Estijos, Suomijos. Taip, ir žinoma, mūsų Lietuvos visas sportinis elitas atvyks į Visagino ralį. Tai iš tikrųjų labai džiaugu ir laukiame visų žiūrovų. Nepraleiskite šios progos, nes to Visagine dar nebuvo tokio maksimalaus dalyvių skaičiaus. Tai aš manau, kad renginys turi būti labai puikus ir nuostabus. Gal mes netempėm į naktį ir keliavom prie to, ko mes čia susirinkom, tai apžvelgti greičio ruožo, svarbiausia, jums, ralio freaksai, visi stebėjimo vietų. Tai va, tai startuojam su pirmu trečiu greičio ruožu ir pirmoji mūsų rekomenduojama vieta yra visai netoli starto. Nu, kokie čia kilometras du, yra vidury miškų šalia sodybos toks kairys ir dešnys vingiai. Ir ten yra kirtavietė dabar, praeitais metais jos nebuvo, tai ten buvo komplikuota su stebėjimu, dabar ten yra plika, iškirsta viskas, tai šiaip labai tokia visai faina vietelė, tiesa, iki jos reikės papėdinti pėsčiom.
nes automobilių statyti nelabai yra kur, nebent toj sodybvietėj pasiprašysit vietas. Verslo planas, jeigu žiūrit sodybos savininkai. Taip, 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 taip. Tai pirmoji vieta ten, o antroji yra prie finišo. Vienas prie starto, kita prie finišo, kadangi vidury greičio ruožo nėra tiesiog kaip ten patekti. Mm. Ir ne itin yra ten ką žiūrėti. Nu, šiaip šitas greičio ruožas labai labai toks greitas, vienas, sakyčiau, greičiausių šio ralio, tai lekiam į antrąją vietą prie pat finišo. Ir kadangi greičio ruožas apsuktas į kitą pusę, tai į šitą kairį posūkį ekipažai atvyks po labai labai ilgos tiesiosios su tokiais minimaliais kalniukais ir tas posūkis slepiasi iškart už tramplino, jo nesimato. Okay. Atvažiuoji, kelias baigėsi ir ten po 100 metrų staigus kairys. Gausų vietą stebėjimui, patogu privažiuoti nuo šoninio keliuko, ten kokie 200 metrų lauko keliuku, tai ir tada matosi visa tiesioji link finišo. Tai labai šiaip turėtų būti įdomi vieta, gal net įdomiau negu prieš tai minėta. Mes gal nepaminėjom, pirmo greičio ruožo startas pirmo automobilio yra preliminariai 12.25. Taip, nu tai sočiai laiko išsimiegoti po penktadienį. Nu, ta prasme, neatvažiuosit, neišsimiegoja. Jo, jo. Tai va. Keliamės tada į visai šalia, čia esantį antrą ketvirtą greičio ruožą. 12.40 antras startuoja. Viskas yra labai kompaktiška. Pirmas trečias, antras ketvirtas yra šalia. Ir iškart keliavom į trečią vietą. Ten yra labai labai staigus dešinys posūkis. Po šito dešinio posūkio seka tokia labai labai ilga tiesioji. Mūsų operatorius tokias tiesiasis praminė lituoklinėm. Nice, okay. Toks negirdėtas išsireiškimas. Tai kuo ši vieta įdomi, tai kad iki jos galima privažiuoti irgi šoninio keliuko, kas šiame ralyje nebus labai dažnas atvejis. Tai kas mėgsta tokią patogesnę logistiką, siūlyčiau būriuotis čia. Čia tiems gal pirmą kartą šiemet susidomėjusiems raliu atvažiuoti patogiai, per daug ekstrimo, kad nebūtų. Taip. Ir po tos ilgos litoklinės seka ketvirtoji mūsų pažymėta vieta. Ir čia aš šitą vietą nominuočiau turbūt viena gražiausių ateinančio ralio stebėjimo vietų, kadangi ten yra 3-4 posūkių serijos, tokios esai. Tai galima pasirinkti, kur stebėti, bet vat būtent kur mes pažymėjom, tai vienoj pusėj kalniukas, kitoj kalniukas, labai daug vietos pasistatyti savo kemperius, šašlykinės, palapinės, ką jūs tik norit. Tai po ilgos tiesiosios ten teks pamanevruoti šiek tiek. Ir tada penkta vieta, ekipažai pasiekia Turmanto miestelį, kuriame lenda į asfaltinę atkarpą, ten kokio pusės kilometro asfaltas. Tai va čia tiems, kurie mėgsta patogią logistiką, taipogi galima privažiuoti šono ir pasižiūrėti, kaip nuo žvirkelio užlipant asfaltą. Iš vaizdų vietos nėra gal ten kažko labai įspūdingai, bet keliaujant link šeštosios vietos, mes tos vietos šiaip nepažymėjom, nes nesu tikras, vat su Raptorium važiuojant, nesu tikras, kokio dydžio ten tas džempas, dėl to ir nepažymėjau. Bet ten ne tai, kad tramplinas, bet tiesiog kelias ir atrodo, kad dingsta. Nes toks taigus sužemėjimas, kad, nu, aš neįsivaizduoju, ten arba nukris mašinas, ar ten kažkas... Arba pakils kaip SpaceX. Kažkas ten bus įdomus, nes greičio ten bus. Tai va tas toks, vadinkim, tramplinukas yra prieš šeštąją mūsų pažymėtą vietą. Tai galėsit šiaip nueit, nes ten netoli kokie 200 metrų prieš srovę. Tai jeigu pamatysit vaizdų, tai pasidalinkit ir su mumis. O šeštoji vieta yra prieš pat finišą, toks labai labai ilgas dešinys posūkis. Toks sukasi ir dar užsisuka ir tada jau finišas. Ir iš vidinės posūkio dalies yra labai patogu ten stebėti. Šiaip tai labai įdomus pastebėjimas, kad po antro greičio ruožo bus pirmas regrupas. Tai bent jau maršrutiniai korteliai nurodyta. Tai jeigu per pirmus du greičio ruožus pasikeis lyderiai, tai iškart susimaišys rikiuotė labai įdomiai.
Nu, matai, čia visai kilometrų yra nemažai čia per tuos du greičio ruožus. Jo. Čia bus 14 maždaug. Nu, kai visas realis 50 su virš, šiek nu, tiek, tai visai nemažai. Da pirmas servisas. Jo. 15 pirmas. Valandą. Atsiprašau, 14.00 pirmas automobilis įvažiuoja į servisą. Nu va, o į servisą atvyktų šiaip labai rekomenduojam, nes ten bus, aš neabejoju, kad bus labai labai gražių automobilių, kurie ką tik surinkti, ką tik apklijuoti, nudažyti, viską šviežia. Jeigu dar bus likę klijų lipdukų po pirmo. Po dviejų greičių ruožų. Bet šiaip Visagino serviso zona yra tokia dėkinga žiūrovui. Jauki, viskas, daug vietos. Kaip taip. Kauno Laisvės alėja taip, tokia pailga. Taip. Tai pasimatom su jumis serviso zoną ir tada keliaujam į 5-7 greičio ruožą. 5 greičio ruožas, pirmas automobilis ten startuoja 15.55. Šiaip čia vat, visai, sakyčiau, man bent jau asmeniškai liūdna, kad šitas greičio ruožas yra apsuktas į kitą pusę. Nes praeitais metais, kur šiemet yra finišas, ten buvo aibė vaizdų, kadangi finišas buvo iškart po labai staigaus dešinio posūkio ir ten... Laiko matavimo įranga buvo nuskinta kokių 10 kartų. Tai gal, matai, paskaičiavo, kad įranga per brangu. Tai toj vietoj dabar bus startas ir šitam greičio ruožė šiaip vietų yra nemažai. Bet iki jų patekimo visiškai jokio. Atsimenu, praeitais metais aš bandžiau privažiuoti kažkaip iš šono į šitą greičio ruožą, tai užtruko labai ilgai. Mm-hmm. Mašinas buvo labai gaila, tai žodžiu. Pasirinkit gal geriau šitam greičio ruožę mūsų rekomenduojamą vietą, atvykit čia anksčiau, jeigu tikrai norit čia bazuotis, tai 7 numeriu pažymėta vieta, kairio ir dešinio posūkių grupė, į šiokį tokį kalniuką ir išoriniai posūkio daly yra didelis kalnas. Tai pernai metais ten buvo labai daug žiūrovų. Tikimės, kad šiemet jų bus nemažiau. Tiesa, nu, ten vaizdo kiek mažiau negu praeitais metais. Atsimenu, praeitais metais ir Evolutionas ten vertėsi. Tai kas priduoda tokios nu, ralio romantikos? Sek. Tai jeigu šitam greičio ruožę norit pamatyti vaizdų, galit rinktis čia. Jeigu nenorit užsidaryti greičio ruožę, važiuokit į finišą. Ten toks, sakykime, nieko ten kažkaip įspūdingo, bet ten taip labai susiaurėjo tas greičių ruožas, susukta taip ir iškart finišas ir po finišo už kokių 50 metrų staigus dešinys siauroja atkarpoja. Tai nu, ten tokia triki vietelė. 6 greičių ruožė pirmas sportinis automobilis startuos maždaug 16.30, tiksliau ne maždaug, o griežtai. Taipogi apsuktas greičių ruožas, 9 numeriu mūsų pažymėta vieta. Kiek pakeista posūkio trajektorija nuo pernai metų, kadangi Tadas Balaišis sakė, kad šiemet 4 ratais varmo automobilių bus aibė, tai galiorkai ten galimai prireiks reptoriaus paslaugų. Kiek tau šitą pasakymą sumokėjo Dominikas Butvilas? Manęs bus aibė. Gerai, Renato, nesvarbu, tęs. Pakeista posūkio, kaip čia, specifika, konstrukcija, kadangi praeitų metų toj vietoj yra toks smelinga atkarpa, ten viskas išsiraustų, žodžiu, ir būtų bėdų, tai labai labai staigus dešinys posūkis, nu toks, sakykime, kiek čia, 160 laipsnių. Prie jo labai patogu privažiuoti nuo asfaltuoto pagrindinio kelio. Tai čia viena įdomi vieta, tada, kas mėgsta kaip čia išsireiškus, apsisunkinti savo reikalus, galit užsidaryti pušyno kaime gyvenvietėj. Toks trampliniukas kreivas ir už kokių 10-20 metrų staigus į dešinę. Tokia, aš nežinau, šiandien žiūrėjau tą video, tai romantiškai pasirodė ta vietelė, tai, nu, jaukiai. Ralio romantika. Tai va, o paskutinė šiame greičio ruožė vieta yra prieš tokias fermas ant Utena Vilnius kelio dangos. Betonkės? Ant betonkės. Tai va čia kodėl rašo, kad ralio dalį sudarys ir, man atrodo, 12% asfalto. Nu tai va, ant betonkės, jeigu dar šiek tiek palytų, ko labai šiaip nereikia, bet toj vietoj reikėtų, būtų labai šiaip įdomi vieta, nes tas betonkelis toksai šiek tiek biški su neigiamu viražu yra. Ir ten išoriniai posūkio daly. O tai kaip mašinas važiuos? Nu taip ir važiuos, nu ką. Ne, civilės mašinos. Betonkė. Bet ir ne betonkė pačią uždarys.
Labai mats, kad nebuvau, ne? Tai tiesiog yra atkarpa, betoninės dangos ir iškart finišas. Mm. Tai kas nenorit užsidaryti va vidury greičio ruožo, rinkitės arba tą špilką, arba stebėjimo vietą prieš pat finišą. Aš šiaip gal rekomenduočiau tą greitą špilką, nes iki jos atvažiuojama po ilgos tiesiosios. Yeah. Greičio bus daugiau negu pernai. Atskambins. Tai Atlituos. Atlituos, teisingai. Tai va, nu ir ką. Ir šventė miestelėnams. Nu, pernai ten buvo įspūdinga. Vėl labai. Stadione. Bet miestinis greičio ruožas yra žiūri patogus stebėjimui, nes bintas stadionas su tribūnom ten yra labai fainai. O tu atsimeni, kaip atrodė aplinkui esantis daugiabučiai ir jų balkonai? Nu, kaip per gerą koncertą Vilniuje kokį, jo. Tai miestinį tikrai rekomenduojam pasižiūrėti tą patį. Manau, bus tas tramplinas vėl feikinis. Nebus, o privalo būti. Nu, jis ten jau turėtų būti paliktas natalbės. Tadas net galvoja šiaip padaryti kažką ten tam stadione įdomiau. Kažkokių, tai žinai, ralio kroso atributų. Bet paskui suprato, kad jeigu tai būtų, tai visi žiūrovai būtų pilki. Nes labai dulka ten tas stadiono danga. Tai... Mes pernai laivą iš ten darėm. Tai... Jep, jep. Gal ir šiemet? Nu, pažiūrėsim. Pažiūrėsim. Tai va, tai čia tokia labai gera, geras būdas miestiniam. Tikrai rekomenduojam stadionas, aišku, prie jo patogu privažiuoti. Taip. Su parkingu yra problemų, bet kiemuose draugiškai svarbiausia, nemėtikit mašiną. Tai va. Tai va, tai 12 numerių pažymėta vieta stadiono tramplinas. 13 vieta tiesiojoj reikės apvažiuoti šieno kūgius. Tokias, nu, aštuntukus daryti. Kitkas. Jo, tai šiaip, kas nenori, tai tą standartinę vietą stadioną. Kas nori ralio greituminį slalomą pasižiūrėti? Nu jo, šiaip gal visai ir įdomu. Ir paskutinė vieta, pernai metais mes irgi tą vietą žymėjom, rekomendavom. Miškelyje. Miškelį, jo, jo. Kreivas tramplinas, kur visų automobilių užpakaliukus atpalaiduoja. Ypač RVD. Ir Paulius Baltrukienas su savo bordinė Renault Clio ten sukėlė tokį viražą, kad jisai tas video nuėjo visiškai per pasaulį. Ten šimtai tūkstančių peržiūrų. Čia panašiai kaip su žalos džempo, ne? Panašiai. Geras. Įdėsim šitą atkarpą. Tai šiaip visai seksi vietelė. Tai irgi turit priimti sprendimą. Ar stadionas ir džempai, ar ta vietelė miške. Tai va, tai ką, tiek. Trumpas raliukas, trumpa apžvalga. Čia... 70 dalyvių be nulių. 50 su plius kilometrų greičio ruožų, 10 greičio ruožų, 5 unikalus, 2 kartus važiuojamas miestinis. Ir man tikrai spūdinga atrodo, kad žvyras tai yra tik 88% dangos. Reiškia, tas 12% miestinis. Metams bėgant, aš manau, Lietuvoje šitas procentas tik didės asfaltą. Taip, tikrai taip. Tai kviečiam visus, penktadienį ten nebus veiksmo, penktadienis yra lenktyninkam, šeštadienį visas veiksmas. Šeštadienį po pietų visi pasimatom Visagino apylinkėse, greičio ruožuose. Aišku, turėsim. Aišku, turėsim liuduku. Išdalinam žiemą, bet pasigaminsim ne problemų. Tai ką? Viskas. Gerai, kolega. Būkit saugiai. O mes dar varom pasėdėti Raptorio arba Fiesta arba Focus. Burnauto. Ha.